Sveiki, eteryje gegužės antrosios dviračio žinios. Gegužės antroji geriau yra žinoma kaip pirmoji darbo diena po darbo dienos šventės. Tad iškart ir pažiūrėkim, kas ką ir kur šiandien nešventiškai pridirbo. Konstitucinis teismas aiškinsis, ar elektros tarifų mažinimas nepažeidžia žmonių teisės mokėti daugiau. Kitais metais Lietuvoje vyks treji rinkimai. Čia jau ne tik demokratijos šventė, bet ir tikras demokratijos festivalis. Nustatyta, kad didžiausia pavojų eisme kelia pestieji, užlipę ant dviračio, atsistojant paspirtuko ar atsisėdę į automobilį. Elektros tiekėjams bus leidžiama vienašališkai sumažinti elektros tarifus, nes gyventojai patys nekeičia sutarčių, kad nepermokėtų už elektrą. Atlaikai atėjo, žmonių sąskaitas reikia mažinti per prievartą. Jėzus Marijėlė, klausykite į švenčiausią, dantis barška. Nu, gegužės mėnuo, nu tu bestija. Nu, puošiau ilgiuosi centrinio to šildymo. Nu, radiatorius, klausykite, stovi be darbų, o žmogus paprastas su šalia, su turi supranti, eiti lauką, kad pasišilti. Alio, įleiskit. Labą dieną, ponė, ar galiu įeiti į kiemą? Pradėkime nuo to, gerbiamasis, ne ponė, o panelį. Ir būtent dėl to panelį, kad bet ko į savo kiemelį neinsileidžiu. Atleiskite, kad neprisistačiau, aš iš elektros tinklų. Gerbiamasis jaunikaitė, aš kaip sako, pasakysiu taip, mes į tuos jūsų tinklus seniausiai visi esame inkliuvę. Aš iš nepriklausomo elektros tiekėjo. Gerbiamiausias jis nėra. Gamtoje tokio dalyko, kaip nepriklausomas. Viskas visur ir visada kam nors, bet priklauso. Ir aš priklausau demografiniai pensininkų grupiai. Mano sklypas priklauso sodų bendrijai. Jūs irgi kažkam tikriausiai priklausote. Elektros tiekėjams. Tai atėjote iš vargšų žmonių skolų išmušti. Ne, nieko panašaus. Aš atėjau su geromis naujienomis. Netikiu. Kuo netikit? Geromis naujienomis. Netikiu. Klausykitės, nėra gamtoje tokio dalyko. Gera naujiena, tai žinok, jis yra kaip koks anestetikas prieš blogą naujieną. Nu va, pasakysite, ką nors gero tik tam, kad po to būtinai pasakytumėt, ką nors blogo. Juk taip. Ne, nieko panašaus. Naujiena tik viena ir jinai gera. Atpigo elektra. Nu va, prašom jums, kaip aš ir sakiau. Iš pradžių pasakysite gerą naujieną, kad paskom pasakytumėt blogą. Bet aš nesakysiu jokios blogos naujienos. O tai ir nereikia, klausykite, sakyti. Gera naujiena, elektra atipigo ir iškart šalia bloga naujiena, kas ma iš to. Ašgi nieko nepajausiu. Bet aš atnešiu dar vieną gerą naujieną. Galėsite pasirinkti mažesnę elektros tarifą ir geresnės kainas. Ačiū, klausykite, nedomina. Bet jūs galite susimažinti sąskaitas. Dar kartą pakartosiu, nes matau, jūsų tinklais sunkiai jums ateina supratimas. Nedomina. Bet labai daug žmonių taip sako. Nu, niekaip nesuprantam. Einam pas žmonės, siūlom pasikeisti tarifus į pigesnius, bet gyventojams nerūpi. Sako, kažkur pusė milijono Lietuvos žmonių permoka už elektrą. O mums tinka. Na, iš kur jūs visi tokie turtingi, jūs ką net parduotuvėse akcijomis nesinaudojat? Jūs ką čia juokaujat, klausykite, žinoma, kad naudojamėms. Aš pamiršau, kad aš maistą pirkau ne akcijinį. Na, tai kodėl jūs nenorite mažesnio elektros tarifo? Nieko, vis tiek pakeisime sutartį į mažesnės kainas. Seimas įstatymų leido vienašališkai sumažinti kainas. Ką? Sumažinsime tarifus sutartyse, norite to ar nenorite?
O ką aš gerbiamasis sakiau, kad po geros naujienos bus būtinai bloga naujiena. Bet aš netikėjau, kad jinai tokia bloga. Bloga? Taigi mes sumažinsime kainas jums, taigi teks mažiau mokėti. Ko jūs čia putojat, klausykitės, ar jums kokia pasiutlygė taip nebus. Mes mokėsim, kaip mokėjom, todėl, kad yra kompensacija. Bet tuoj kompensacijos už elektrą nebus, jie tuoj panaikins. Nu va, prašom jums, dar viena bloga naujiena. Tai kad nieko čia blogo. Mes elektros tiekėjai patys pakeisime sutartis su jumis, kad tarifai būtų mažesni ir tada kompensacijų nebereikės. Jei, tėve, klausykitės tokius baisius šlykščius dalykus. Sakyti pensininkiai tiesiai į nakis, nu dar tokių kamų nemačiau per visą savo gyvenimą. Klausykitės. Atleiskite, bet ką aš pasakiau? Taigi pasakėt, kad kompensacijų nereikės, ar jūs suprantatės, kaip jūs drįstate taip kalbėti. Kompensacijų visados geriau reikės, geriau net tarifus mažinti, o kompensacijas išsaugoti. Bet kodėl? Suprantatės, kai tiekėjas mažina tarifus, tai mes niekada nepatikėsime, kad mažina pakankamai ir kad mažina nuoširdžiai. O kompensacijomis mes tikime, nes kompensacija duoda ne tiekėjas, o valstybė. Valstybė dėl žmogaus stengiasi skirtingai nei verslikas. Verslikas? Taip. Jūs taip tikite valstybę? Tai klausykite, jis kompensacijas tai moka valstybė, valstybė vyksta rinkimai. Ir niekas taip žmogaus neskatina eiti balsuoti, kai baimė prarasti kompensacijas. Bet tikslas buvo liberalizuoti elektros rinką. O jetau, jūs klausykite, jis galite liberalizuoti, nacionalizuoti, kanalizuoti, utilizuoti. Mums viskai nesvarbu, bet tik tai išliktų kompensacijo. Jūs kompensacijomis labiau tikite nei laisva rinka? Tokia jau ta mūsų kompensacijų kompetencija. Ir jeigu elektros tiekėjas pradės vienašališkai mažinti tarifus, mes eisime protestuoti. Tegul valdžia žino, ji gali kelti kainas. Prie to mes pripratę, bet atimti kompensacijų jau šitų atleiskite, nedaleisime niekada. Bet jeigu kainos sumažės, tai kompensacijų visai nebereikės. Oi, klausykitės, kad ir kokia maža bebūtų kaina, ji vis tiek bus per didelė, jeigu nebus kompensacijos. Ir tą jums pasakys bet kas iš mūsų sodų bendrijos. Taip, kad nesivarginkite perkalbinėti žmonių, keisti elektros sutartis. O už tą čia sugaištą laiką, klausykite, jūs turit pilną teisę reikalauti kompensacijos. Va, matot, net sušilau be kalbėdama. Galiu eiti namų, truputuką atsivėsyti. Va taip pat, va. Va taip. Va. Va. Likęs vienas elektrikas sutrikęs patraukė pečiais, išleidžia vieną ašarėlę ir nueina savo. Nu, tai gerbiamas Sūrski, tai malonėkit prisipažinti, ką vakar šventėt, ar darbininkų dieną, ar Lietuvos stojimo į Europos Sąjungos metinės. Nu, jau jeigu jūs taip norite, tai prisipažinsiu. Tai vakar Šeškinės Turgelio profsąjungos kuopelę prasiejom per rajoną su transparantais profsąjungos. Taip, a, Europos Sąjungos stojimo metinės švesiu kitais metais. O kas bus čia kitais metais? Nu, tai jūs pats paskaičiuokit, su jais 20 metų nuo įstojimo. O, bendrai tiksliai, nu, šokis tokis jubiliejus. Nu, tai ne tas žodis, ir aš skaitau, kad Lietuvai ir Europos Sąjungai pats laikas būtų atnaujinti įžadus. Čia kaip gerbiami sutoktiniai, ten po daugelio metų savo bendro gyvenimo, kaip ir šliubo įžadus vėl atnaujina. Nu, taip ir ne kitaip. Dar sykį patvirtintumėme ir pastiprintumėme savo amžinos meilės, pagarbos ir amžinų įžadų deklaraciją. Deklaraciją. Gal ir nieko, paties yra tokia idėja.
Sakyčiau, a kaip jūs pats įsivaizduojat, kaip tų įžadų atnaujinimas galėtų? Nu, tai neišvengiamai, šitai pačiai, kaip įvyko ir pats išliubais, bas, kad mes vien, dar vieną sykį surenktume referendumą mamą, kuriame aiškiai pasisakytumėme, kad vėl mes vėl norimėme tarpti būti Europos Sąjunga. Toliau norim būti nu, Europos Sąjunga. Suprantat, ką aš noriu pasakyti, kam jūs dabar šplikojate čia? Nu, gal... Kad mano kalbos padargai... Palaukite, šiaip pasiūlymas jūsų visai ne, net neblogas. Nu, net keista, kad pats būdamas toks protarpinis euroskeptikas, tokia visai labai gražiai idėjas. Nu, tai malonu, kad pritarėt. Reiks tik dar dėl vieno dalyko sutarti. Kokio? Ką krautuviai būtų galima paimti už balsavimo lipduką. Ar tai būtų šokoladka, ar tai būtų skalbimo milteliusai, ar tai būtų neišvengiamas butelaitis šalto kaip kalnų versmė alaus. Tai jūs šitą vat, referendumo elementą norėtumėt išlaikyti. Nu tai vienareikšmiškai. Negi jūs norit rizikuoti tom, kad žmonės patingės pakelti savo europietiškus pakalius nuo sofos ir nužingsniuoti įžadų atnaujinti. Nu yra tiesos patie žodžiuose, bet aš nežinau, ar vilios dar po 20 metų žmonės ten skalbimo milteliai ir alus, nes nu... Kažkaip gyvenimas per tiek metų nežabotai, taigi pagerėjo. Nu. Nu, tai tada reikėtų balsuotojų krepšelį labiau pritaikyti šiems laikams. Nu, galėtų dalinti gerbiamus kruzansonus, kavą kardoninėme podūkė, nu ir dar kokius pasivažinėjimus ant elektrinės paspirtukos. Nu, tai va, va, va. Aš tai, žinokit, savo balsį labiausiai norėčiau iškeisti į gerbiamą krevietę. Vieną? Nu, užtektų vienos. A kodėl būtent į krevietę? Nu, žinokit, nesuvalgys dar. Šitiek metų pragyvenu ir niekaip ranka dar nepraėjo lygiai krivėtis. A jeigu paragausiu, jį nepatiks, tai vėl galėsiu apkaltinti Europos Sąjungą, kad viskas labai blogai. Mhm. Ar suprantat ką? Supratau, aš šiaip tai galėčiau jūs ir krevetėm, ir su alum pavaišinti netgi. Su viena sąlyga, kada man pasakysit, kada skolą atiduodat. Aš žinokit, man ne iki pinigų ir man iš jūs nereikalingi tai jūsų fiskaliniai santykiai, aš einu pasmildutį. Ir mes šiandien eisim į filmą. Vaikams. Aš žinot, kodėl vaikams? Ne. Nesakysiu. Todėl, kad per filmą vaikams negalima bučiuoti salėje. Kitais metais vyks treji rinkimai. Europos parlamento, prezidento ir Seimo. Apžvalgininkai pastebi, kad partijos jau pradėjo ruoštis rinkimų maratonui. Kadangi Sabonio komanda iš atkrintamųjų jau iškrito, o Žalgirį žaisti kritoj, politinio sporto temos įmasi laida Dienos tema. Ramiai, meška. Kantrybės. Labai diena, čia Dienos tema. Šiandien kalbėsime greitai, nes meška nori į lauką, kaip nekaip pavasaris. Bet nerimsta ne tik šuniukai, bet ir politinės partijos. Jau šiandien prasideda pasiruošimas rinkimų maratonui, kuris vyks kitą metą. Apie tai ir kalbuosiu su politologu ir rinkimo ekspertu Mažvydu Jastramskiu. Labai diena. Labai diena. Sveiki. Kiti metai tikrai laukia ypatingi, ta prasme... Retai tai būna, kad į vienus metus sukristų treji rinkimai. Čia tas pats likto pačiu metu vyktų Saulės užtemimas, skristų halo kometa ir dar matytųsi šiaurės pašvaistę. Silpnesnį žmogų gali ir išgazdinti, bet mokslininkui tai pats darbymetis. Kaip ir žurnalistams. Sakykit, ponė Jastramskė, kaip partijos ruošiasi rinkimų maratonai? Well, pirmiausia, reikia pasirinkti strategiją, kur labiau koncentruotis. Ta prasme, čia kaip Žalgiris, kuris dalyvauja LKL, Karaliaus Mindaugo taurėje ir Eurolygoje. Vienur laimėti lengviau, kitur daugiau garbės ir pinigų. Rinkimų maratone laimės geriausi bėgikai? Bėgikas bėgikui, politikoje nelygu. Jeigu tu įveikiai maratoną bėgdamas iš partijos į partiją, na, tai nereiškia, kad esi geras bėgikas. Ta prasme, rinkimų maratone svarbiausia yra kantrybė, valia. Ir biudžetas. Valstiečių partija jau nusprendė, kad Seimo rinkimuose koncentruosis į individualius startus vienmandatėse apygardose. Konservatoriai bandys laimėti komandinę dvasę per sąrašą. Ok, abi strategijos geros, bet ta prasme, kol kas sunku pasakyti, kuris suveiks geriau. Bet gerą apšilimą prieš rinkimus reikės padaryti visiems. Kas yra geras apšilimas?
Pritupimai prieš rinkėjus, prisitraukimai. Prie skersinio? No. Ta prasme, žymių žmonių prisitraukimai į sąrašą. Ir žinoma, kaip ir kiekviename maratone, labai svarbu nepamiršti vandens. O kodėl vanduo yra toks svarbus rinkimų maratone? Nes reikės gerokai papilstyti iš tuščiai keurą. Ta prasme, per rinkimus tai įprasta. Svarbu, kad tik ne per daug. Nes tada rinkėjams nepatinka ir finišo galima nebepasiekti. Turbūt čia vasarą politinės partijos organizuos treniruočių stovyklą savo nariams. Be abejo, net nebejoju, kad vyks daug partinių sąskrindžių siekiant pakelti partiečių dvasę. Ta prasme, tikrai vyks socialdemokratų sąskrindis, kurio laukia visi nariai. Esu girdėjęs, kad pusės žmonių, ta prasme, į socialdemokratų partiją stoja tik dėl sąskrindžių. Ten žiauriai smagus flešmobai ir šokiai. Esu girdėjęs. Sakykit, konservatorių sąskrindžiai netokie smagus? Matot, konservatoriai sąskrindžiuose labai orientuoti į varžybas. Ta prasme, kai susirenka, tai visi įsiskirsto į atskiras palapinės. Liberalesni į vieną, konservatyvesni į kitą, tautininkiškai nusiteikę į trečią. O tada visi sąskrindžio metu tarpusėje varžosi. Labai naudinga prieš rinkimus. Kaip rinkimams ruošiasi mažesnės partijos? Darbo partija ar Laisvės? Darbo partija rinkimams pagrindė ruošdavosi psichologiškai. Ta prasme, Viktoras Uspaskichas motivuodavo savo komandą. Uspaskicho šitą partiją psichologiškai nėra pasiruošusi nei patekti į Seimą, nei apskritai dalyvauti. Na, o Laisvės partijos sąskrydžiai ir taip vyksta kiekvieną penktadienio vakarą Islandijos gatvėje. Pažiūrėkime į atskirus rinkimus. Prezidento rinkimai ar partijos čia įkvos energiją? Ta prasme, kalbant maratono terminais, stoti prie starto linijos prezidento rinkimuose yra didelė garbė. Bet kai pamatai, kad šalia atsistoja tituotas bėgikas iš Kenijos, tai nebekyla noras nestartuoti. Nes kam bėgti? Kad miestą apžiūrėtum. Bėgikas iš Kenijos jūsų metaforoje yra Gitanas Nausėda? Taip. Reiškia, pagrindinis startas visgi bus Seimo rinkimai. Nebejotinai. Ta prasme, bet nenurašykime ir Europos parlamento rinkimų. Dalyvių ir žiūrovų skaičiumi tai atrodytų, na, smulkiausios varžybos, bet paprastai ten dalyvauja geriausi politikos atletai. Manau, kad nebejotinai ten pamatysime Blinkevičiūtę, kuriai tai svarbiausias lenktynės. Girdėjau, kad save Europarlamento rinkimuose nori išbandyti ir Saulius Skvernelis. Bet be Skvernelio jo partija Seimo rinkimuose sumažintų savo šansus. Okay. Vėl grįžtam prie to, jog individualų startai kiekvienams politikams yra patys svarbiausiai. Dėkuoju politologui Mažvydui Jastramskiui. Manau, kad rinkimų maratono temą kitais metais iš mūsų perims sporto naujienų tarnybos žurnalistai. Čia buvo dienos tema. Iki pasimatymo. Jeigu laukia treji rinkimai, vėl galima sakyti, kad bus ne rinkimų maratonas, o triatlonas? Ne, Rita, matai, negalima. Triatlone privalo būti, nu kaip dviračiai privalo būti, o rinkimuose vienintelis dviratis būna tik satyros laida vakarais per LRT. Reiks pažiūrėti. Gerbimas Sūrskį norėčiau pačiam priminti, gal ir žinot bendrai, kad nuo vakar įsigaliojo naujosios kelių eismo taisyklės. Na tai kaip čia, perkeltas eismas iš dešinės pusės į kairę? Nu ne. Nu tai reiškiasi, nieko drastiško, į naujovės galima nekreipdėmėse. Nu, reiktų kreipti. Pavyzdžiui, yra uždrausta kalbėti telefonu judančiam automobilį be laisvų rankų įrangos. Tai čia tokia taisyklė. Tai gul tik manęs pagauna, aš tai pirmų numerių tokia nuobauda apskusiu Strasbūrgo teismui žmogaus teisių. A tai negalima matai kalbėti be laisvų rankų įrangos. Mane labiau čia, aš ne tiek čia už laisvas rankas, kiek už laisvą žodį esu. Nu, dar nuo vakar yra draudžiamas lenkimo manevras kiemuose ir stovėjimo aikštelėse. Nu, tai absurda šia. Lenkimas yra neišvengiamas judėjimo elementas, kurio metu išsiaiškinama važiuojamosios dalies hierarchija. Čia kaip elnių peštinė su ragais. Kas aplenks, to ir hierarchija.
Tai kai suprantu, ignoruosit naujas taisyklės. Na, jeigu jau valdžia nori sutvarkyti eismą, tai tegul įveda naujas taisyklės pistiesiams. Nu, yra tų taisyklių. Kaip eit per gatvę, nu, kaip šitos atšvaitus sėgėti. Nu, tai čia taisyklės dėl automobilininkų. O jūs pažiūrėkit, kaip juda patys tais pėstieji. Jokios tvarkos. Lenkia neperspėja, neparodydami lenkimo signalo, sustoja neperspėdami, apsisuka vietai, bet kaip neperspėdami. Iš visi autobusų statelė bėgom viršydami leistiną pėsčiojo greitį. Nesaugų. Nu, tai bet bėga, kad suspėtų. Nu, tai jūs pažiūrėkit, pėsčiųjų per šį trotuaruose iš vis vyksta didžiausia betvarkė teismo taisyklių požiūrių. Pažiūrėkit, kaip jie šitą vaikšto su telefonais susikniaubę, su ausinėm rašinėdami žinutės. Nu, bet taigi nieko baisausgi neatsitinka. Aišku, kad nutinka, bet policija nefiksuoja tokių įvykių, kaip numintas batas, susidaužimas pečiais prasilenkiant ar stumtelėjimas į nugarą stovint eilėj. Nu, tai kaip turėtų judėti pėstieji, kad čia būtų saugu? Nu, įveskim bent du dalykus, posūkio rodymą ir vaikiškas kėdutės. Na gerai, tai kaip dabar jūs įsivaizduojat, kad pešiasai, kaip jis ten turi parodyti, kad jis eina ir nori buktai į parduotuvę pasukti, kaip jam tą posakį parodyti? Arba prieš sustodamas, kad aš iš anksto pasiruošiau apėjimo manevrui. Okei, nu tokius dalykus dar suprantu, bet tai, kas yra vaikiškos kėdutės? Vaikai gali ant šalygatvio būti tik tais vežimėlėje? Ne, reikia paimti tos automobilinius pašikniukus ir prisiūti kiekvieną vaikui prie šiknos. Ir tik tai tada vaikas galės dalyvauti šalyg pešiųjų eisme. A tai kokia prasmė? Nu, nes lakstantis vaikai yra didžiausia grėsmė pešiųjų eisme. Tu niekad nežinai, kada palysto po kojam. Aha. O kėdutės ant tų užpakalių jiems neleistų manevruoti, kaip papuola laikyti šitą. Ir iš vis nustokim laikyti, kai šitas pešiuosios jis kažkokia privilegijuota kasta, kuriems nereikia taisyklių. Nu, tai reikia įveš šitas šalygatvio eismo taisyklės. Žinot, kur būna kartais piktas dviratininkas važiuoja šalygatviu ir atrodo, kad jo pirmenybė. A tai jūs būtumėt dviratininkų ir tiek debilų jums kelia pereitų ir dar palaidų šunų jūsų plotų, kaip tas Dovkės Taura, kaip be šitų šniūrų ir bendamorniko visokio šūnės. Mhm. Irgi taptumėt piktų dviratininkų. Ko čia spraksini dabar margalais į mane? Eik namo, rytoj trečiadienį. Koks namo, dar turim dirbti toliau. Labukas, gerą dieną, brangiausi Jupūnė. Nu, kaip begyvenat? Kaip vaikiukai, anukiukai? Ai, gyva, apsiženėja mano vienas anukiukas. Oi, tai sveikinu, dievų jau tu mano. Tai turbūt ne diena ašarėlė iš laimės nubraukėt. Nubraukiau ašarą, ką čia jau slėt? Betgi nebūtinai iš tos laimės. A ko taip? Negi anukienė pačiai nelabai patinka. Na, da, jau raminkitės, visgi, žinai, išmintis yra kažkokia tai žilas plaukas. Ne, jungi čia gyrykis gyvencija. Geriau jau vaikams laimės palinkėkit. Ne, ponia, jūs ne taip supratot. Vaikams aš didžiausios laimės linkiu, nu, bet jau kokį balių atsiprašinti ištaisę. Tai jau vietomis ašurų ir nebesulaikiau. Avaja, tau tai kas nutika? Naujos tradicijos nutiko. Suprantat, aš paskutinį kartą vestuvėse buvau 1985 metais. Tai bet baisiausiame sapne negalėjau įsivaizduoti, kad šitaip jaunimas vestuvių tradicijas bus užmiršęs. Aha, o tai niekas piršlio nekorė. Tai būtent įsivaizduokit, nebuvo nei paties piršlio, nei korimo. Vargė! Kai ką aš ir sakau, o mano amžinatelis vyras tiek sykių į piršlius buvo kviestas, kiek kartų jį vargšą yra kabinė. Gal ir gerai, kad žmogus pasimirė, dabar pamatytų, kaip dabar jaunimas tradicijų nebepaiso. Spaudimas sukiltų, reiktų greitai kviesti, o dabar jau, kaip viskas sakant, ir atlikta. Aha, nu bet vis tiek kelio užtvėrimas su saldainiais baronkam buvo. Ponia, nebuvo. Nu gerai, bet jau stalo užsėdims tai buvo. Ponia, ir stalo užsėdimo nebuvo. Nieko nebuvo. Jūs įsivaizduojat, mano anūkas prieš vestuvės net nėjo pas jaunosios tėvus dukters rankos prašyti. Tai leiskit pasmalsauti, branginių vietai, kaip atrodė tos vestuvės? Tai va taip ir atrodė, kad bažnyčioje susiženijo. Ant šventoriaus kažkokių ryžių sauja gavau mest, o jau pats balius, tai atsiprašant, fu šetukas su vienu karštu ir su nedaug alkoholio.
Tiesa, kai sutemo fejerverkus pašaudė, kad varnas pabaidyti. Na, žinot, taip analizavus, tai čia ne vestuvės, o darbo vakarėlis kažkoks. Na, va, būtent. Bet po darbo vakarėlio tai bent jau kažkam pirmadienį gėda būna, o dabar tai gėda buvo tik man vienai. Ai, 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 apsaugok ir apšviesk, Jėzus. Kas liūdniausia, ponė, kad dabar visur taip, visur. Nu, tu matai, nu, tu matai. Jūs, ponička, nesijaudinkit. Žinot, mes sutarkysim šitą reikaliuką. Ir kaip mes sutvarkysim? Pradėsim pačios organizuoti vestuvių šventės su visom senom tradicijom. Jūs tik tai nepergyvenkite, nesirūpinkit, aš galėsiu viską pravesti. O jūs tik galėsit prižiūrėti, kad muzikantai per anksti neprisidžiubintų. Na, graži čia jūsų ta idėja, bet aš nežinau, ar tokiam amžiui benori naują verslą pradėti. Įsilavinusi brangenybė, čia ne versliukas, čia misija. Gal... tai... pelninga misija. Nu, galima sakyti, taip bus visi patenkinti. Na, tai gal pabandom? Tai aišku, kad pabandom. Žiūrėkit, daroma dabar taip. Jūs einate druskos su duona pirkti, o aš lėkiu į kiturgaus virvės piršliui paieškoti. Nu, viskas, tam kartui varom. Greitai, nesidėkis iš žiūrėsio, o dirbam. Ačiū žiūrėjusiems. Šiandien dviračio žinias baigiame ir einame ruoštis rytojaus laidai. Beje, rytoj yra daug švenčių. Pirmosios rašytinės konstitucijos Europoje diena, pasaulinės spaudos laisvės diena, saulės diena ir pasaulinė vabzdžiaėdžių augalų diena. Nesakau, kad reikės visą švęsti, bet proga bus. Kaip ir proga pažiūrėti naujas dviračio žinias. Iš karto po Žalgirio rungtynių. Iki.